Vaidas Saldžiūnas. Algis Ramanauskas. Malonu tave matyti vėl, Vaidai. Ir malonu vėl žinoti, kad vėl išgirsim iš tavęs aukščiausios prabos įžvalgų. Dėl tos aukščiausios prabos. Nesikukrinčia, nėra sarkazmas. Ne, okay. Žiūrėk, mes su tavim skaitom komentarus, tu kartais atsakai, aš irgi kartais Patreon'e. Ir ten bus vienas, pastebėjimų įvairių, vienas buvo pastebėjimas, kad pas mane per daug pesimizmo. Jeigu aš sakau, kad Ukrainai dabar yra prastai kažkas, tai sekasi, arba kažkas tai nesiseka, ir net jeigu jiem pasiseks pralaužti frontą, kas iš to, tai supras, kad aš turiu omeny, kad na tai ką, iš viso tada čia nai kariauti, geriau nuleidžiam rankas. Ne, aš taip nesakau. Bet pas mane yra ne pesimizmas, pas mane yra realizmas, mano manimu. Nepamirš vieno dar labai svarbus dalyko. Tai parašė tik vienas žmogus, gal ne, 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 čia yra ne tik vienas žmogus, yra ir kitų panašių komentarų. Šitą vyraujantį nuomonę iš tikrųjų yra. Ir... Ja, žmogus yra toks sutarimas, kuris nori gerų žinių, viskas, čia labai paprasta. Taip, ir būtent. Ir kitas dalykas, kalbant apie šitą pesimizmą, optimizmą, realizmą, yra tas, kas, kad reikia žiūrėti, mano manimu, neprisikuriant papildomų lūkesčių, bet galima tikėtis, viltis, taip kaip aš kažkada tai vyliausi dėl 16, galbūt čia visa tai yra na, tiesiog priedanga, iš tikrųjų viskas jau vyksta, tai nevyksta dėl 16, na dabar vyksta, bet turiu meni, kad per vasarą, per rudenį visa tai nevyko ir šitas procesas dabar nusikelia tik tai į ateitį. Ir turint omeny tokius veiksnius, reikia žiūrėti į vat, tą realią situaciją, jinai nebūtinai yra gražiausias paveikslas Ukrainai. Bet šitoj laido aš pasitengsiu, kad būtų ir to realizmo, ir to pesimizmo, bet ir šiek tiek optimizmo. Aš pasakysiu, kodėl. Tai, na, pirmas dalykas, aišku, kai kalbam apie kontrpuolimą, tai jau trečią savaitę aš kartoju, nes jau trečia laida, kartoju, kad yra proveržis, tam tikras proveržis. Bet tai kur tas proveržis ir kaip jisai pasireiškia, jeigu mes nematome kažkokio tai dramatiško efekto. Tų prasiveržimų yra, slenkasi tam po tuos kelis kilometrus į priekį, tikėtina, kad rusų gynyba byra. Na, vėlgi, žiūrint, tai ko klausysi, ką skaitysi, kokius duomenys kaip nagrinėsi, ar tu būsi tas optimistas, kuris matys, kad viskas jau rusų gynyba subirėjo, pralaužta pirma linija, galbūt antra linija pralaužta, tuoj bus trečia, tenais yra daug mažiau karių, tenais mažiau motivuotų yra karių, tenais yra netokie stiprus įtvirtinimai, tie minų laukai, kurie buvo pirmo linijo arba netgi prieš pirmo liniją, tenai taip nėra gausiai išdėstyti, nes tradicinė rusiška korupcija suvalgė visą šitą minų lauką, jo tiesiog nėra, nors turėtų būti popieriuje. Tai čia taip žiūri optimistas. Pesimistas sako, kad viskas ukrainiečiam nieko nepavyks, kadangi liko kelios savaitės iki Rasputicos, iki tų visų pažliugusių kelių laukų ir tiek, kiek jam pavyks daeiti, tiek jam ir pavyks ir tai nebus daug. Ir rusai atsilaikys ir visi sustos tose linijose, o ukrainiečiai, kaip praėjusiu laidoje minėjau, neturi jokių tenais įtvirtinimų ir jam bus labai prastas ruduo, dar prastesnė žema, nes rusai gali kontratakuoti. Realistiškai žiūrint, sakyčiau taip, teisos, banalu sakyti, kad teisos abi pusės turi savų argumentų, bet vienas argumentas, kodėl verta būtų žiūrėti šiek tiek optimistiškiau šitą dalyką, yra tas, kad jeigu pasibėsi dabar, rusai paniškai imasi tokių veiksmų, kurių nebūtinai, kad nesijame anksčiau, bet bando taisyti padėti tiek fronte, tiek savo užnugurį. 76 skilių kamšimų iš tai čia, kolo. Čia jau mes apie tai esame kalbėjom, nesiplėsime, prasme, skilių kamšimas. Čia iš tos serijos. Ja. Iš tos serijos desantininkai naudojami, jūrupėsininkai naudojami, metami visi nauji rezervai iš dabartinių, tarkime, naujesnių žinių, metami patys naujausi T-90M tankai, kurie tiesiog išredėjo visai neseniai iš gamyklų. Čia labai gražinėjo, tikrai nėra geri tankai, spėjau, jeigu ką tik išredėjo. Galima visai kaip vertinti, bet kuriuo atveju jų yra kiekis ir jų yra tam tikra kokybė. Čia aš nesimsiu to, kaip pas mus buvo įprasta, ne tik tai pas mus, bet turime į Lietuvoje, ar užsienyje, ar socialiniuose tinkluose, kalbant apie tankų lyginimą. Vienas tankas yra geresnis už kitą. Tai yra absurdiškas, jeigu šitas karas ką rodo, tai yra absurdiška lyginti tokius dalykus, nangi vienas prieš vieną dažniausiai netgi nestoja, tiesiog naudojami skirtingoms funkcijoms, ar tai būtų ugnies paramos funkcija, ar tai būtų prasiveržimui, ar tai būtų
gynybai, ar tai būtų vienokie kitokie taktiniai sprendimai, kurie skiriasi tiek pas rusus, tiek pas ukrainiečius. Bet vieną aspektą netims, Vaidai, negaliu neįsiterpti, vakarietiški tankai žymiai geriau saugoja gyvybės. Jie žymiai geriau, va, tai ok, šitas argumentas yra teisingas, bet kuriuo atveju rusai permetinė savo geriausius tankus į tuos kritinius ruožus, vadinasi, tenais tikrai jiem dega subinės. Ir jie tikrai nori stabdyti. Tas dalykas, tai, kai jie turi problemų su artilerija, savo šaudmenimis, su artilerijos savo sistemomis, kuriuos medžioja ukrainiečiai labai sistemiškai. Dabar, jeigu pastebėsi visi įrašai, kurie vaizdo įrašai turi meni, kur naudojama ukrainiečių artilerija, kurie ateina iš fronto, dažniausiai tai yra būtent tie klasteriniai šaudmenys. Kai detonuoja virš taikinio ir pažyra daug tų bomblečių, aplinkui naikinami pėstininkai, paniškai bėga, bet nėra to didžiulio proveržio, ko mes visi tikimės. Be aviacijos, ką jie gali naudoti rusai, kaip žinia, aišku, yra dronai, lancetai, savižudžiai ir taip toliau, bet pastaruoju metu į mūšį labai daug metama aviacijos, tai vadinasi, rusai, kurie taupė aviaciją arba nenaudojo jos taip, kaip turėjo naudoti nuo pat karo pradžios, pastaruoju metu naudojama labai gausiai, negailint ir rizikuojant, atvirai kalbant, nes nu, jeigu tu žinai, kad fronte yra ukrainiečių oro gynybos priemonės, arba tu žinai, kad juos yra ir tu esi stiknęs, kad tu jas pajėgsi nuslopinti, arba tu tiesiog rizikuoji savo aviaciją, kurios irgi rusai neturi daug, jie patyrė nemažai nuostolių, bet jie jau realiai bombarduoja. Tai reiškia, kad naudoja Su-34, kas yra iš esmės bombonešiai, jie bombarduoja ukrainiečio pozicijas tiek iš nuotolio su tomis valdomomis daugiau mažiau bombomis, tiek nevaldomomis bombomis, ukrainiečio pozicijas atakuoja praktiškai na, pačioje fronto linijoje. Ir tokiu būdu labai rizikuodami. Rizikuoja būtent savo aviaciją, savo pilotais, nes dar svarbiau už pačias platformas yra svarbiau pilotai, kurių jie neturi daug patyrusių. Jie dar turi kitus dengti savo regionus, turi Siriją dengti ir turi galvoti apie ateitį, jeigu kažkoksai būtų susidūrimas su NATO, jie iš viso lieka pliki nuogi ore. Ir kai jie šitai rizikuoja, buvo beje dar vienas įrašas visai nesenas, kaip ukrainiečių šitas dronas bando atakuoti rusų sraigtasparnį ore, K-52. Nepavyksta šį kartą, bet kadangi buvo labai greitai geolokeitintas šitas atvejis, kuris įvyko, jisai praktiškai vėlgi prie pat fronto linijos, vadinasi sraigtasparniai, kurie tenais dirba rusų, jie atakuoja labai netoli būdami fronto linijos, jie vėlgi rizikuoja. Arba ukrainiečiai iš tikrųjų vis dar turi problemų su oro gynyba, kas yra tikėtina, turint omeny, kad jie nesulaukia labai daug. Didelė dalis jų tų oro gynybos priemonių, kurias jie gavo iš vakarų, yra stacionarios daugiau mažiau ir jos yra koncentruotos aplink Kijevą, kitus miestus, Odesą ir taip toliau. Labai sakau, kad reikia ginti. Yra gera žinia, kad pagaliau vokiečiai gepardam šaudmenų pristatė. Po ilgųjų pristatė, taip. Mes daug kalbėjom apie šveicarus, kurie neleidžia, tai ta vokiečiai paėmė patys ir pasigamino. Ir gepardai yra tie, kurie gali fronto tiesiog ties tai liniją kalti aligatorių, tiesa? Kalti gali, jeigu, aišku, aptinka, jeigu aligatorius pirmas ir ne tik aligatorius, visi kiti nesumedžioja gepardo. Nes gepardas, kaip ir bet kuri kita oro gynybos priemonė, kaip ir evakuacinis tankas, arba medicinos transporteriai, tarkime, jie yra prioritetiniai taikiniai rusams. Tarkime, mūsų šitiem 113, kurie atrodo jau beviltiškai pasenę aliuminio dėžutės, jie yra ukrainiečių labai pamėgti, sėkmingai naudojami būtent mūšio evakuacijai, nes su kažkokiu kitų priemonių turi, bet ir šitie yra daugiau mažiau patvirtinti, jie yra pakankamai greiti mobilus ir tu juos gali panaudoti. Tai yra vienas iš tų tokių rusų taikinių, į kuriuos yra nusitaiko, bet svarbiausia, aišku, vis dėlto yra oro gynyba. Ir šitų paveikslų iš esmės nematome. Nu, turime nei iš visų šitų viešų šaltinių, mes nematome, kokia yra padėtis fronte su ukrainiečių oro gynybos priemonių. Labai dažnai išgirstam, kad štai numuštas sraigtasparnis vienas nukaltas, bet be visų šitų rezervų metamų į frontą, be naudojimų aviacijos, dar yra giluma Rusijos. Tai jeigu mes per praėjusios kelias savaitės kalbėjom apie tas drono atakas Rusijos gilumoje, tai Pskovas atakuotas, dabar kalbama apie šituos bokštus, flekturmus modernius, ant kurių rusai pastato savo pancyrius, oro gynybos vidutinio nuotolio, artimo nuotolio oro gynybos priemonės. Kai tu pastatai ant to bokšto tokio, tu iš esmės jam suteiki dar didesnį nuotolį, per kurį jis gali aptikti... Nu, ką darytų nuotolį?
Radarinį. Radarinį nuotolį ir tikėtina, kad ir na, kovinį nuotolį, per kurį jis gali paleisti savo raketas į taikinį. Tie taikiniai, aišku, tai tikėtina yra dronai, bet ne tik. Prie to mes prieisim, kalbant apie tą optimizmą, nes dar viena iš tų, tikriausiai visi matė tų palidovinių nuotraukų, tai yra rusų bombonešiai Tu-95, kurie yra darbiniai kruizinių raketų arkliukai, jie po kelias raketas pastoviai paleidžia į Ukrainą ir pastoviai sekina Ukrainos oro gynybą. Jie dabar buvo pastebėti oro uoste, konkrečiai aviacijos bazė Engelsas 2, su padangomis apdėtomis ant sparnų. Ir aišku, prasidėjo kokia pirmoji reakcija Lietuva ir daug kur, tai buvo hi-hi-ha-ha. Rusai yra beviltiški, durniai, nesąmonės sugalvoja. Tai visą laiką pagal, nu, būkime šiek tiek velnio advokatais, pabandykime, kodėl jie taip daro. Taip. Ar dėl to, kad jie yra idiotai visiški, ar dėl to, kad jie desperatiškai bando apsisaugoti. Mhm. Tai šitie flekturmai ir šitos padangos, galima sakyti, yra desperacijos ženklas, nes nu, jeigu atakuojama pastoviai Maskva, jeigu pastoviai atakuojamos kitos bazės, įskaitant labai toli esantį Pskovą, ar tai daro diversantai su dronais, vadinasi, duotas kažkur tai Kremlio įsakymas, užteks gana, arba lėks kažkieno tai galvos, ir ne tik tai galvos, bet ir gyvybė kainuos, iškrisite pro langą kažkur tai viešbutyje. Tai arba tokia situacija, arba iš tikrųjų yra reali grėsmė tų atakų pasikartojimui, ir rusai negali sau leisti prarasti tų vertingų platformų, tai bombonešiai šiuo atveju yra labai vertingos platformos, nes tai yra tolimas ginklas ne tik tai prieš Ukrainą, bet ir karo atveju su NATO. Na, tai strateginis ginklas, ar to viskas pasakyti? Nu, taip, vėlgi, strateginis ginklas strateginių ginklų nelygų. Tu-22, kuris buvo atakuotas, Tu-22 MM3, jis yra strateginis kaip ir bombonešis, bet jisai iš esmės naudojamas tik tai kruizinių raketų ar priešlaivinių raketų atakoms, kurios nėra ypač taiklios, palyginus bent jau su kalibrais ir H-101, kurios gabenamos būtent Tu-95 arba Tu-160. Arba bet grįžtant prie šitų, taip, arba grįžtant prie šitų sparnų, kurie apkrauti padangomis. Tai viena iš tų teorijų, kurių aš nesu aviacijos specialistas, tiesiog ką aš perskaičiau ir mačiau, ką kalba žmonės, suprantantis ir nesijuokintis, šitos padangos iškreipia vaizdą, kai tu bandai žiūrėti pro infraraudonųjų spindulių spektrą. Kai tu tai taikinį matai būtent tokiu būdu. Nes taip, rusų bombonešiai yra išstatyti bazėje atviroje vietovėje, neturi jokių angarų. Po šitų pastarojo metų atakų tikėtina, kad jie apskritai bazės ir bombonešiai yra geriau saugomi. Reiškia, yra perimetro apsauga sustiprinta nuo dronų, antidroninės priemonės, kulkosvaidžiai pansyri, kas tik tai noris. Prioritetas yra duotas išsaugoti. Ir tai. Sakalininkystė. Nepamiršk prieš, dronus irgi. Tebūnė rusiški sakalėliai skraido arba būna paleidžiami, tik tai yra detektinamas, aptinkamas kažkur tai atskrendantis dronas ar jų spiečius. Taip, taip. Bet teorija kita yra, kad čia yra visiškai ne prieš dronų skirta, būtent raudonųjų spindulių spektras, kai tu žiūri pro SAR palydovo nuotrauką, SAR tai yra, dabar pamiršau tiesioginį lietuvišką vertimą, nes yra sintetinės apertūros radaro paveikslas. Iš esmės, kai tu matai objektą, kurį gaubia, tarkime, debesis, bet tu jį gali identifikuoti pro tos debesis ir tu matai realų vaizdą, kaip jisai atrodo. Call of Duty, kai tu matai pro dūmus priešininkai. Jeigu tai, tarkime, pavyzdys. Okay. Dronui tai nėra, arba nebūtinai yra didelė problema. Bet ukrainiečiai, ką pastaruoju metu irgi viešai paskelbė, kad jie savo šito priešlaivinę raketą Neptun, kuriomis sėkmingai buvo atakuotas ir nuskandintas kreiseris Maskva, jie ją modifikavo, kaip ir visos, iš esmės, visame pasaulyje modernios priešlaivinės raketos, jos gali būti panaudotos sausumos taikinių atakos. Ir tai reikia tų modifikacijų vesti, kalbant apie GPS signalą ir kalbant apie infraraudonųjų spindulių sensorių, kuris leistų atpažinti programą yra užprogramuotas taikinys ir sensorius atpažįsta, sumečina ar atitinka. Tai ir tada, optiniai dalykai. Ir optiniai dalykai, taip, gerai, optiniai dalykai ir tada, optika atpažįsta taikinį arba neatpažįsta.
Ir jeigu tu turi raketos atmintyje įvestą... Būtent tokį siluetą. Būtent tokį siluetą raketos. Be padangų. Tai jisai yra ta kuo. Tada tu pamatai, tu būdama raketa, pamatai, kad net pažįstamas taikinys ir tu teoriškai gali nukrypti. Čia lygiai taip pat kaip moderniuose mašinuose Drive Assistant, jeigu uždėtum ant visų punktyrų gatvėje linijų padangas, tai jis paprasčiausiai nematytų ir tavęs nevestų. Ir vairas pas nesusukiotų. Teoriškai šitą apsaugą veiktų, kai praktiškai būtų ar tikėkimės bus, bus atakuotos tos bazės, nes tai yra kritiškai svarbus objektai Rusijoje ir ukrainiečiam juos naudinga atakuoti. Pamatysim. Galbūt pamatysim, gal ir nepamatysim. Bet kuriuo atveju Rusai saugo tiek Maskvą, tiek savo strateginius objektus, nenori tokių atakų pasikartojimų ir fronte stengiasi išlaikyti per visą tą braškėjimą. Visus tuos dalinius jau nebepajėgė jų rotuoti. Kiek įmanoma, gabena amuniciją tiek sunkvežimis, tiek lengvaisiais automobiliais. Turint omeny, kad yra nuolat kuriniečių kruizinių raketų atakuojamas ir Krymas, ir tiltai, ir kitos jungtis. Ir rusams šiuo atveju darosi vis sunkiau ir vis sunkiau, bet kol kas mes to proveržio nematome ir artėja žiema ir artėja kitas daug pesimistiškesnis paveikslas, kalbant apie Ukrainą. Tai yra žmogiški ištekliai. Mes labai mėgstame koncentruotis į tai, kad Ukrainai trūksta ginklų ir tik tai ginklo šaudmenų, jeigu tik tai to sulauktume, tų magiškų sidabrinių kulkų, ar tai būtų Atakamsai, ar tai F-16, ar tai prieš tai būtų buvę tankai laiku ir taip toliau. Ir jeigu tai to sulauktų, ukrainiečiai jau būtų seniausiai prasiveržę ir jau švestų pergalę Kryme. Bet visi liudijimai iš fronto rodo šiek tiek kitą paveikslą. Tas paveikslas yra liūdnesnis tai prasme, kad jie, tarkime, net ir sulaukė tanko, ar nebūtinai tanko, bet kalbant apie bredlius, tos įgulos yra nepatyrusios, gavusios per mažai mokymo, jos neturi patirties ir pirmas kontaktas labai dažnai baigėsi tragiškai arba bent jau tenka evakuotis iš pažeisto tanko. Apskritai, mes esame kalbėjome apie tas sujungtų operacijų svarbą ir tai, kaip ukrainiečiam kol kas nepavyksta to padaryti, bet net ir kalbant apie tuos eilinius karius, vėlgi, tai nėra 22 metų vasaris, pavasaris ar ruduo. Ukraina iš tikrųjų patyrė labai didelių nuostolių. Šitame, ypač kontrpuolime, reikia pripažinti, kad Ukraina iš tikrųjų patyrė didelių nuostolių. Daug yra žuvusių, daug yra sužeistųjų. Aišku, dalis sužeistųjų grįš į frontą, bet labai svarbu, kad tu negalėsi pakeisti tų veteranų, kurie kariavo nuo 14 metų, nuo 22 metų vasario. Ir labai bus daug tų, kurie dabar yra mobilizuojami ir juos ketinama mobilizuoti. Ukrainoje dabar vis atviriau kalbama apie kitą mobilizacijos bangą. Iš esmės yra ketvirtoji mobilizacijos banga, nes pamirštama, kad viena vertus mobilizacija Ukraina šiaip jau prasidėjo 14 metais, tai dalinė mobilizacija, kalbant apie tą kitą dalinę mobilizaciją 22 metų vasario 24 pasirašo Zelenskis įsakymą ir skelbiama mobilizacija, kas reiškia, kad nuo 18 iki 30 metų vyrai jie negali palikti valstybės. Tai yra sakoma viešai, bet visą laiką yra žvaigždutė, tai reiškianti detalės, o tos detalės reiškia tai, kad prioritetas pirmiausia teikiamas tiem, kurie tarnavo, tie, kurie turi kovinės patirties, Donbase per 8 metus nuo 14 metų, tie, kurie apskritai turi karinės patirties iki 14 metų, kurie yra tarnavę anksčiau, kurie turi specialybės, tai yra tankų vairuotojai, artileristai, tai toliau, visi 50-mečiai, 60-mečiai, visi tie, kurie žino, kaip bent jau veikia tankas artilerijos pabūklas, nesvarbu, kad jie nematė yra Panzerhaubicos ar Krabo ar kito kažkokio tai pabūklo, visi jie mobilizuoti. Ir visi jie buvo mobilizuoti praktiškai. Jie, aišku, rotuojasi, dalis vėl, kaip minėjau, sužeidžiama dalis, sužeidžiama dalis žūna, kita dalis vis tiek turi ilsėtis arba treniruotis, ruoštis kartu su visiškai jaunai šviežiais kariais, o būtent šita masė, kurių vis daugiau, tai yra tie, kurie praeina bazinį paruošimą NATO šalyse, įskaitant Lietuvą, jų ne tik tai yra vis daugiau, bet jų parengimas vis dažniau sulaukia kritikos pačioje Ukrainoje, kad yra neadekvatu tam, kam ruošiama NATO šalyse, gali būti labai naudinga ir šitas požiūris yra.
arba juoda, arba balta, arba per vidurį. Tai juoda, sako, jūs visiškai nesuprantate šito karo, nes mes naudojame dronus, rusų artilerija, tankai elgiasi taip ir taip, o jūsų teorinėse paskaitose, netgi praktinėse užsiemimuose, jūs mums rodote, kaip šturmuoti namą tuose counter-insurgency operacijose, kas buvo įprasta NATO šalims, tai kas yra įprasta jų doktrinose, mokymuose daug metų ir mums tai yra visiškai neaktualu, nes mes to namo nevelnio nematome tose stepėse, kur mums tenka kariauti apkasuose, kuriuos mums tenka šturmuoti. Mums reikia daugiau apkasų karo, apkasų valymo, naudojimo kartu su dronais, derinimo savo veiksmų kartu su artilerija, jeigu įmanoma su aviacija. O ne to, ko jūs mus mokot. Balta pusė sako, jūs nieko nesuprantat, jums reikia bazinių žinių, jūs norite naudotis dronais, bet jums reikia išmokti tų kompas. Bazinių dalykų. Naudokis kompasų, naudokis apskritai orientuotis vietovėje naktį, tau padės ne tiek naktinio matymo įranga, bet pirmiausia įgūdžiai, nes iki naktinio matymo įgūdžių mūšiai vykdavo taip, naktinio matymo įgūdžių prietaisų, mūšiai taip pat vykdavo naktį ir ta pusė, kuri sugebėdavo pasiruošti tam geriau, nu, pavyzdžiui, Izraelis, jie sugebėdavo priešininkai veikti ir be tų prietaisų. Kodėl? Todėl, kad turėdavo ne tik tai patirties, bet pirmiausia zulindavo mokymuose dar kartą ir dar kartą ir dar kartą tas operacijas. Toks požiūris, atsiprašau, toks požiūris yra labai teisingai ilgam bėgime, bet dabar yra desperatiškų priemonių reikalaujamas. Ir va, ir tada mes atsidarėme toje pilkoje zonoje, kai ir vieni ir kiti turi savo teisybės ir mes turime problemą su mobilizacija. Nes šita ketvirtoji banga dabar jau nu, negražu sakyti, gal palies, bet iš esmės ji turi rūpėti visiems Ukrainos vyrams, būtent nuo 18 iki 20 metų, kurie iki šiol buvo, galėjo būti atleisti nuo karo tarnybos. Tai yra visi tie, kurie studijavo, studijuoja, arba ten toliau ketina studijuoti, visi tie, kurie medicinės komisijos, tarkime, pripažinti netinkami tarnybai, visi šitie pamažu labai nenoriai, bet šitų reikalavimų arba yra, arba bus atsisakoma. Na, pavyzdžiui, dabar yra pasiūlyta 30 mečiams ir vyresniems, kurie studijuoja visą šitą leidimą atleisti nuo tarnybos atšaukti ir tu privalai, tu negali to atidėti, tu turėjai tarnauti. Tiem, kuriems sukanka 18 metų, jie privalo atitarnauti. Juos gali atšaukti net ir iš užsienio. Yra 10 000 jaunų ukrainiečių, kurie išvyko iš Ukrainos. Jie turėjo dokumentus, tarkime taip, įrodančius, kad jie arba vykdo kažkada humanitarinę veiklą, arba karo naudingą veiklą, kuri jiems leidžia būti atleistiems nuo karinų tarnybos, arba jie yra dėl medicininių priežasčių, negali vykdyti savo šitų užduočių fronte. Arba jiems, tarkime, nėra dar 18 metų. Nu ir aišku, per pastarąjį mėnesį buvo daug Ukrainoje skandalų, ta Reznikovo atleidimas, gynybos ministro Reznikovo atleidimas, su tuo tam tikra prasme susijęs, ten daug priežasčių susidėjo, jį iš esmės paukoja kaip avina dėl visų priežasčių, kurios susidėjo ten. Ir tie korupcijos skandalai perkant kaip požiūrį, aprangą, jo, gal netgi labiau, bet kuriuo atveju jisai daug naudos padarė, būdamas veidu, bet jisai nesuvaldė visų tų procesų, galbūt netgi subjektyviai vertinant, arba objektyviai vertinant, jisai negalėjo visko suvaldyti, tiesiog per didelę apimtis, turint omeny, visas tas problemas, kurios buvo iki karo, jas niekur nedingo savaime dėl to, kad prasidėjo karas ir visi susikibo už rankučio ir mes kariavom prieš Rusiją. Ne, jisai tiesiog turėjo galybę tų problemų, viena iš kurių yra korupcija. Ukrainos karinėse pajėgose, Ukrainos karo pramonėje ir visi tie nauji žmonės ir ypač jauni žmonės, kurie buvo paskirti į vadovaujančios pozicijos Ukrainoje, ypač karo pramonėje, daug yra liaupsių jiems, bet nu, tu negali tiesiog, vat, irgi kaip negali tame, toje ilgoje atkarpoje apmokyti žmonių, tai lygiai taip pat negali pakeisti mentaliteto žmonių, kurie daug metų tenai sėdi savo patogiai. Ir mes turime tada daug problemų apačioje su žmonėmis, kurie tiesiog nenori tarnauti. Jeigu 22 metų vasarį, prisimink tas nuotaikas ir tuos vaizdus iš Ukrainos. Oi, tu lūzi, červoną kalyną, dainuoja Ukrainos dainininkas,
Per visą pasaulį nusirita šita daina, žmogus su raišiu, su automatu Kievo gatvės. Daugybė savanorių, jiem išdalinti ginklai, visi pasiruošę su Molotovo kokteiliais, kai kurie įeina su Molotovo kokteiliais ir žūsta su Molotovo kokteiliais prieš rusus. Herojiška Kievo gynyba, visą tai mes matėm. Savanorių eilės, tūkstančiai žmonių nori užsirašyti, net nesulaukia 18 metų. Visą tai... Viskas, istorijos puslapiuose dabar tai yra visiškai ne taip. Aišku, yra tų savanorių, aišku, yra norinčių tarnauti, yra tų 17-mečių, kurie nori ir galbūt eina tarnauti, yra, eina ir tie vyresni, ir tie sužeisti veržiasi, nes nu, tikslas yra aiškus, priežastis yra aiški, jeigu tu savo šalies neapginsi, tiesiog tu jos nebeturėsi, tu turėsi bučas, tu turėsi visus kankinimus, tu turėsi okupaciją. Tai motivacija Ukrainai bendraja prasme yra aiški. Bet žmonės yra skirtingi ir labai daug tų ukrainiečių. Esu girdėjęs ir tarkime, ne tik tai iš lietuvių, ne tik tai skaitęs, bet ir tiesiog girdėjęs ir iš italų pavyzdžiui, kad pas mus, žiūrėkite, kiek yra daug mašinų ukrainiečių numeriais, ir vairuoja ne tik tai kažkas tai pabėgėlės, pabėgusios iš karo, bet ir jauni vyrai, kaip jie čia atsirado, taigi jie turėtų kariauti, tarnauti, o jie čia nais linksminasi. Ir aišku, tai įvelkama į rusiškos propagandos jo, kontekstą. Labai daug, galima manyti iš tikrųjų tiesiai šviesiai, kad Rusija deda daug pastangų visiems įvairiems politikams, influenceriams vakaruose, kurie skleistų propagandą, arba netgi nemokamai jas skleistų. Mes matėme labai daug tų naratyvų, iš pradžių tos praktiškai botinės žinutės apie tai, kad aš nematau jokių karo veiksmų Ukrainoje, man parodė, kad nors vieną vaizdo įrašą, nu, kažkoks absurdas, bet jisai masiškai plito po viešą erdvę, sulaukdavo labai daug reakcijų. Turiu menį reakcijų pasidalymų, tada prasidėjo visi šitie vaizdai, žiūrėkite, Kieve žmonės pramogauja paplūdimiuose ir baruose linksminasi, o mes jiem dešimtis milijardų duodame. Monako vaiska kažkaip buvo, kai prifotkino rusai realiai egzistuojančių turtingų prabangių mašinų ukrainietiškais numeriais kažkur Monake. Aš nežinau, kiek tai buvo steidžinta, kiek buvo tiesos, ir vat buvo toks irgi, aš atsimenu labai gerai. Bet pats vaikai žinai, kad propaganda dažniausiai yra... kokteilis. Tai yra ir truputis tiesos, truputis tiesos, ar kažkiek tai tiesos yra prikurta ir šiuo atveju šitas kokteilis yra sukamas be perstojo, nes yra ir tų iš tikrųjų ukrainiečių, kurie yra susiveikę fikcinės medicinės pažymas, yra ligoninės Ukrainoje, kurios išduoja tas pažymas, už aišku tam tikrą sumą, yra dezertyrai, kurie matė frontą, kurie realiai kovėsi, kurie neteko kovos draugų, kurie matė visą tą siaubą, tai nėra kažkokia tai naujiena apskritai karuose per visą 20 amžių. Žmonės, kurie patiria tą karo siaubą, nebegali to pakęsti, jie gauna nebūtinai PTSD, bet jie tiesiog gauna įvairias traumas ir jie tiesiog atsisako jam užsiblokuoja smegenis, nebegali daugiau kariauti, nebenori to matyti, kai kuriems tai yra laikina, kai kuriems yra permanentiška, bet jie priima vienintelį jų manimo logišką sprendimą ir jie pabėga. Sandy Woodwardas, Falklandų karo vadas ir didvyris, kuris admirolas, jis aprašė tokį atvejį, kai jaunas britų karininkas patyrė tai, ką tu kalbi. Ir jis tiesiog buvo atleistas. Ir Woodwardas sako, tai būna, mes jo nelaikom bailiu, ir tiesiog, nu taip nutinka, jis tiesiog visiškai netiko tam dalykui ir mes tiesiog išsintam namo ir tai nėra kažkoks cowardis. Bet žiūrėk, va būtent, tai nėra bailumas, tai nebūtinai yra išdavystė iš to žmogaus pusės, nebūtinai reiškia, kad jisai nemyli savo šalies, nenori jos ginti, tiesiog jisai nebegali. Bet šitas mikrokosmoso pavyzdys, Falklandai vis dėlto tai yra ekspedicinė operacija, kur Britai atsiima savo salas, bet čia yra totalinis iš esmės karas, kai valstybė kariavo dėl savo išlikimo. Ir kaip tu tokioje situacijoje gali pabėgti, kai kaunasi moteris, kai kaunasi seneliai, kai kaunasi jauni vyrai, kai žmonės palieka šeimas kažkur tai Lenkijoje arba Lietuvoje ir patys aukoja savo gyvybę, kaip tu gali taip pasielgti, pabėgti, dezertiruoti. Nu, aišku, tai vyksta viskas pakankamai paprastai, kad yra dalinio rotacija, dalinys išrotuojamas į kažkokią tai saugesnę zoną, galbūt net gauna keletą dienų atostogų namuose, tas žmogus prapuola, nes jisai jau susiveikęs yra už tam tikrą sumą pinigų, per tam tikrus žmonės pravažiavimą pro sieną, turi dokumentus ir jisai pravažiuoja sieną, atsiduria Europos Sąjungos šalyse, viskas jisai dingsta, tenai tampa pabėgėliu, jau nebesvarbu. Tai tokių yra tūkstančiai žmonių. Mes, aišku, labai mėgstame juoktis iš rusų, kad
pažiūrėkime, kai mobilizacija dalinė ta Rusijai buvo 22 metų rudenį, tai šimtai tūkstančių rusų pabėgo iš šalies. Bėgo į Gruziją, bėgo į Turkiją, visas kitas valstybės, visais įmanomais būdais papirkinėjo valdininkus, ką tik tai nori, nu atrodė gražu ir baisu viename. Ir tie mastai, aišku, gerokai yra didesni, bet Ukraina yra mažesnė valstybė, Ukrainoje vieno žmogaus netektis yra skaudesnė, negu Rusija yra dešimties tų galimų rezervistų. Ir kai tokie atvejai yra tampa vieši, tai aišku yra skaudu, kartais nemalonu tai pripažinti, kartais tai atrodo kaip rusiška propaganda, aš manėjau rusiška propaganda, tai aišku jie tai amplifikuoja, tarkime, visi tie vaizdo įrašai, kuriuose neva iš Ukrainos yra tie vaizdo įrašai ateinantis, kuriuose užfiksuoti mikroautobusai, mikriukai, į kuriuos ukrainietiškomis uniformomis vilkintis žmonės, grūda žmonės, neva, vengiančius karinės tarnybos ir veža į frontą. Nu, tikėtina, kad tai yra absoliučiai inscenizuoti atvejai, nes tokių dalykų, kad gaudo žmonės kažkur tai paplūdimiuose panašiai. Aš girdėjau, kad labai dažno atveju toks video yra apie tai, kad tiesiog kriminalinis nusikaltelis yra apprehendinamas. Ir rusai, aišku, tą išsuko kaip, žiūrėkit, konskriptus gaudo. Ir galima kaip nori išsukinėti, bet kuriuo atveju tai yra vieša, bet kuriuo atveju tai yra naudojama štais propagandos tikslais, bet tame yra ir